Yra įmonės, kurios pasiskelbus vakanciją LinkedIn'e gauna didelį srautą CV. Ir yra įmonės, kurios daro tą patį, bet gauna vos keletą CV. Kodėl taip yra? Kodėl taip atsitinka? Ir mano mėlyjei, šiandieną mes kalbėsime apie darbdavio įvaizdį. Sveiki, su jumis Laura. Ačiū, kad žiūrite mano YouTube kanalą. Praeitą savaitę gavau įdomų klausimų į savo LinkedIn paskyrą. Ir klausimą gavau iš Jurgitos, patyrusios HR vadovės. Jurgita klausė apie tai, kaip yra sukuriamas darbdavio įvaizdis, nuo ko pradėti. Na, visų pirma, ačiū Jurgita jums už klausimą. Klausimas tikrai yra labai aktualus ir įdomus, bet prieš atsakydama į jūsų klausimą norėčiau tiesiog papasakoti apie tai, kas yra darbdavio įvaizdis ir kodėl visgi yra labai svarbu sukurti teisingą darbdavio įvaizdį. Darbdavio įvaizdis tai yra įspūdis, kuris susidaro apie jūsų įmonę kaip darbo vietą mums dirbti, mums kandidatams. Tai taip pat yra apie tai, kodėl vis jūsų darbuotojai dar norėtų dirbti pas jūs. Ir kodėl būtent top talentai, kurie ieško darbo, norėtų pas jūs įsidarbinti. Tai yra darbdavio įvaizdis. O kodėl yra taip svarbu būtent išlaikyti tą darbdavio įvaizdį? Todėl, kad visų pirma, darbdavio įvaizdis padeda mums pritraukti talentus, manyčiau, kad tokius top talentus, ir todėl, kad darbdavio įvaizdis mums padeda išlaikyti mūsų darbuotojus. Dabar pažvelkime į tai, kaip yra kuriamas tas darbdavio įvaizdis, nuo ko reikia pradėti. Ir aš pasakyčiau, kad yra tokių kaip 4 etapų procesas. Visų pirma, patarčiau jums padaryti analizę. Atlikite analizę būtent ir vidinę, ir išorinę analizę. Visų pirma, viduje praanalizuokite tai, kad kuo žavisi jūsų darbuotojai, kas jiems patinka, kas nepatinka apie jūsų įmonę, ką jie norėtų pagerinti, kodėl jie visgi dar dirba pas jūs. Ir čia jūs galite pasidaryti tikslinės grupės, su kuriomis galite tą padiskutuoti. Taip pat galite pasidaryti tiesiog apklausą arba pasinaudoti būtent pasilikimo pokalbiais, stay interviews, apie kuriuos aš jau kalbėjau mano praeitame video. Ir tokia išorinė būtent ta analizė būtų ta, kad išsiaiškinti, kokie yra lūkesčiai mūsų kandidatų, ką mūsų kandidatai, potencialūs mūsų nauji darbuotojai tikisi iš darbdavio. Bet ta analizė tikrai yra labai pravarti. Kai mes pasidarysime tą analizę, antras etapas būtų sukurti strategiją. Ir būtent ta darbdavio įvaizdžio strategija ir yra tas EVP, Employee Value Proposition, arba lietuviškai darbuotojams teikiamos vertės pasiūlymas. Ką mes, kaip darbdavys, galime pasiūlyti savo darbuotojams, kokią vertę mes jiems galime pasiūlyti. Ir tada būtinai reikėtų komunikuoti šią strategiją. Ir tas trečias etapas būtų komunikacija. Ir komunikacija turėtų būti ir taip pat vėlgi išorinė komunikacija ir vidinė komunikacija. Išorinėje komunikacija, manyčiau, kad vertėtų aplamai atkreipti dėmesį į mūsų darbo skelbimus. Kokie yra mūsų darbo skelbimai. Ir būtent skelbimuose pabrėžti kai kurius tokius aspektus, kurie paliestų mūsų EVP. Vidinė komunikacija labiau galėtų būti tai mūsų intranetas, taip pat tai galėtų būti mūsų būtent tos orientacinės programos, kada mes jas darome dėl naujokų. Įsivaizduokime, kad mes vėl iš naujo įdarbiname savo darbuotojus ir todėl būtent ta vidinė komunikacija ji taip pat yra labai svarbi. Ir ketvirtas etapas, būtent to darbdavio įvaizdžio sukūrime, būtų jūsų įvertinimas, ant kiek efektyvi yra jūsų darbdavio įvaizdžio ta strategija. Ir kaip jūs galite tai įvertinti? Na, aš manyčiau, kad mes turime, kaip HR, mes turime tikrai pakankamai nemažai tų HR metrikų. Ir keletą iš HR metrikų, kuriuos jūs galėtumėte panaudoti, tai visų pirma gali būti darbuotojų pasitenkinimą pamatuoti, pasitenkinimą. Jei jūsų darbuotojai yra tikrai laimingi ir tas pasitenkinimo lygis yra aukštas, tada reiškia, kad jūsų to darbdavio įvaizdis taip pat yra tikrai gerai sukurtas.
Antra metrika, kuri tikrai labai vertėtų panaudoti, tai yra išlaikymą. Panaudokite, ant kiek jūs galite išlaikyti, retention, išlaikyti savo talentus, būtent jūsų darbe. Ir dar tokia metrika gali būti panaudota, kaip, pavyzdžiui, aplamai jūsų įvaizdis, kaip jūs priima jūsų kandidatai, potencialūs darbuotojai ir ant kiek jūsų įmonės tas įvaizdis yra jiems patrauklus. Na, manyčiau, kad tikrai yra reikalingas dalykas sukurti tą darbdavio įvaizdį. Ir norėčiau dar pabrėžti labai svarbų dalyką. Prieš kuriant įvaizdį, būtent pagalvokite, ką jūs turėtumėte įtraukti į savo darbdavio įvaizdį. Niekada nemeluokite savo. Niekada nemeluokite savo kandidatams. Niekada nemeluokite savo darbuotojams. Nes manyčiau, gali būti taip, kad jei jūs padarysite neautentišką savo darbdavio įvaizdį, gali būti taip, kad jūs priimsite talentą ir po 6 mėnesių tiesiog prarasite tą darbuotoją. O manyčiau, kad jūs tikrai nenorite, kad taip atsitiktų. Na, Jurgita, ačiū Jums labai už klausimą. Klausimas buvo tikrai labai įdomus. Klauskite vėl, rašykite į mano LinkedIn paskyrą, komentuokite YouTube kanale. Aš visada su mielu noru atsakysiu į visus jūsų klausimus. Ačiū, kad žiūrite. Iki malonaus.